Sveiki būsto anatomijos žiūrovai. Tai yra 6. mūsų laida. Pirmajame sezone rodėme objektus Lietuvoje, Latvijoje. Šį kartą atkeliavome dar toliau. Sveikiname su jumis iš triukšmingojo Bukarešto. Šiandien vėl kalbame su mūsų nuostabiausiamis architektėmis Greta. Labas, Greta. Ir Indrė. Labas. Labas. Mūsų vėl pasikvietė pasižiūrėti naują į savo projektą. Ir tai yra viešbutis Marmaroš. Sveiki atvykę į Bukareštą. Na ką, mūsų pasitinka didingas vestibiulis. Tai mielosios, pradėkim turą ir papasakokit mums. Šitas visas pastatas kažkada veikia iš tikrųjų kaip bankas labai vienos garsios Rumunijos šeimos. Tai buvo Marmarošai ir Blank. Tai iš tikrųjų buvo 19 amžiuje. Šitas pats jau toks subujojimas pastato, bet tam tikrų metų veikla nutrūko ir pastatas buvo kurį laiką apleistas ir dabar čia mes turime viešbutį. Tai visas patalpos, jos turėjo savo tam tikrą funkciją, bet dabar yra maždaug koks 70% pastato skirta kambariams, o visa kita dalis yra viešos erdvės. Iš tikrųjų nuostabus laiptai, čia aš kaip suprantu visą tai yra paveldo dalis, ne? Taip, būtent tas bankas mums ir paliko labai daug paveldo, ką mes ir panaudojom ir tikrai tą norėjom padaryti. Mums patinka, ką randam, tą paliekam. Dabartinėme lobby bare kažkada buvo didžiulis tas banko pinigų išdavimo, toks kaip ir stalas, baras ir turėjo medinį fasadą, kurį mes dabar panaudojam naujiem baldam. Tai buvo tokia gana įdomi transformacija, mes senus baldus išardėm ir padarėm naujus baldus. Apšvietimas iš tikrųjų iš karto krenta maloniai į akis ir taip dera būtent seną su nauja. Ir kiek žinau, čia ir ne tik jūs vienos lietuvės prisidėjusios, čia turim ir rangovus Energy Green, kurie padėjo jums su apšvietimu, ne? Taip, mums padėjo. Norėjom kažką sukurti vienetinio, tad su jais sukūrėm šiuos vienetinius šviestuvus. O kiek iš principo, sakysim, truko pats tas visas projekto įgyvendinimas, nuo kada jūs pradėjot pačios dirbti šitą projektą? Manau, kokius 2 metus mes čia Apie 2 metus. Nuo pačios idėjos iki paties jau atidarimo iš principo, ar ne? Nu, dar covidas biškį pamaišė reikalus. Truputį pamaišė, bet šiaip plius minus 2 metai, bet viskas vyko gana greitai. Ir šiaip čia ir buvo toks didžiausias iššūkis, nes apimtis yra tikrai labai didelė, tai yra 217 kambarių. Tai tikrai labai didelė apimtis ir reikia kiekvieną vietą ir sužiūrėti, ir kiekvieną baldą, viskas turi būti kontroliai. Tai palyginus kaip tokia apimtis ir tiek laiko, tai viskas vyko labai greitai. Taip. Dabar einam į pusryčių zoną. Dabar čia vyksta pagrinde pusryčiai. Aišku, galbūt nereikėtų pamiršti to, kad vis tik tos erdvės, kad ir kokios jos bebūtų savo paskirtį turinčios, tarkim, tai yra pusryčių zona, vis tiek jos turi būti labai multifunkcinės. Ir visi stalai turi būti stumdomi, kad jeigu esant reikalų sustumti dideliam kompanijom, esant reikalų padaryti fine diningą, tai tokių iššūkių tikrai buvo nemažai. Sveikiname su Aušra. Sveiki, Aušra. Sveiki. Aušra yra Bukarešto viešbučio Marmaroš vadovė. Kaip atrodo visa struktūra, kam priklauso šitas viešbutis? Mūsų Marmaroš Autograph Bukarešt priklauso Marriott kompanijai, vienai didžiausių pasaulyje tinklų, turinčiam virš 30 skirtingų brandų. Ir tikrai džiaugiamės, kad Autograph Collection būtent yra šitas brandas mūsų viešbutis, nes tai yra išskirtinis. Išskirtinumas yra tuo, kad kiekvienas Autograph Collection viešbutis atsidaro išskirtiniai vietoj. Turiu omeny, kad tai išsiskiria interjerų, dizainų vieta, istorinė, ką turi papasakoti. Būtent mes ir didžiuojamės, kad šitas viešbutis tai yra prieš 100 metų buvęs bankas Rumunijoje, gana didelę įtaką turėjęs ekonomikai tais laikais, 19 amžiui. Netgi pati jaučiu, kaip rumunai didžiuojasi, kad šita vieta atgijo,
kažkada buvęs bankas, kur ateidavo klientai su viltim įgyveninti jų svajoniai, o šiuo metu atvyksta mūsų svečiai mėgautis, ar tai poilsiui, ar tai biznio apsistojimo tikslais. Ir taip, mes tikrai džiaugiamės, kad toks nuostabus viešbutis būtent atsidarė širdyje Bukarešto. Viešbučiui vadovauja lietuviška viešbučių valdymo kompanija, tai yra Apex Alliance viešbučių kompanija. Ir pati nuo lapkričio mėnesio mėgaujuosi tuom ir kartu su visa komanda darom viską, kad šitas viešbutis tikrai visus lūkesčius išpildytų. Ne tik, sakyčiau, visų svečių, kurie apsigyvena mūsų viešbutį, bet netgi ir vietinių žmonių, nes, kaip ir minėjau, jie labai nori, kad ši vieta tiesiog ir vėl taptų žmonių susibūrimo vieta. Nu tai va čia ir buvo ta mintis, kad tai yra vis tik vakarienės, fine diningas, tokia truputį pakylėta emocija ir dar aišku reikia nepamiršti to, kad visa centrinė šita erdvė, jinai tikrai yra iki smulkmenų paveldosauga ir nebuvo galima keisti nė vienos spalvos, dėl to šitos šoninės erdvės irgi negalėjo užgožti tos centrinės erdvės. Tai, pavyzdžiui, sienų spalva irgi yra šiek tiek, kaip čia pasakyti, nurodyta nuo to, kas yra pagrindiniai erdvėjai. Mes galbūt būtume ir darę šiek tiek drąsesnių tokių sprendimų, bet kartais tiesiog reikia istoriniam pastate prisitaikyti. Papasakokite apie šitą vestibiulį, kokia čia buvo idėja, kokie čia buvo darbai atlikti, nes aš kiek jau žinau, būtent vien šitas paveikslas jisai atspindi prieš tai buvusio paties banko rėmimo visą, sakysim, strategiją. Bet tai buvo labai svarbi šiaip Rumunijai kaip institucija, nes jie rėmė tikrai daug sričių ir va tam paveiksle būtent tai ir yra pavaizduota. Tai žemdirbystė, laivyba, po to traukinių visa industrija, tai tikrai labai prisidėjo prie šalies ekonomikos. Prie šitų visų erdvių Rumunijos restauratoriai dirbo gal kokius 2 metus ir pilnai viską restauravo iki detalių tiksliai, taip kaip buvo. Aišku, buvo tokių tikrai daug vietų, kur mūsų nuomonės irgi klausė ir mes galėjom šiek tiek pasiderinti, nes vis tiek visą tai, ką jie atrestauruoja, atsidurs tokiam bendram interjero piešiny. Tai tikrai dalyvavom tam procese ir tikrai daug kartų ir skraidėm ir diskutavom kartu. Ir šiaip šitas pastatas yra įdomus tuo, kad yra labai daug art deco stiliaus elementų. Tai jie yra iš savęs labai tokie charakteringi. Labai daug formų, labai daug ir tų pačių medžiagų, pavyzdžiui, medis, žalvaris, stiklas, metalas, marmuras, akmuo. Tai labai iš savęs toks turtingas. Tai mums buvo iš tikrųjų iššūkis, kokią čia stilistiką daryti. Tai mes, aišku, iš vienos pusės bandėm ir modernių elementų įvesti, bet tikrai buvo ir tokių daiktų ir baldų ir tų pačių šviestuvų, kurie nebuvo visai modernus, buvo tokia truputį ant ribos su art deco stilistika. Tai papasakokit man apie šitus stiklus, nes jie irgi yra istorijos dalis. Žavingi. Tai čia irgi šiti stiklai, būtent tas stiklinis stogas, jo konstrukcija, švieslangis didžiulis, milžiniškas. Tai ir yra viena tokių ryškiausių to art deco stilistikos detalių, nes vien jau tas metalinis rėmas su savo tais paraitimais, čia yra labai daug laiko darbo į tai įdėti, bet kadangi, kaip ir sakėm, pastatas yra kultūros paveldas, tai jis buvo šiek tiek saugomas visą tą laikotarpį, bet prieš mums ateinant čia, tai tikrai buvo ne visai tokia jų kondicija, jie, aišku, buvo šiek tiek atnaujinti, kad būtų vis tiek galima juos ir naudoti, ir jie ir funkciją atlieka, bet vis tiek maksimumas išlaikytas, tai, pavyzdžiui, net pats stiklas, nes yra daugumoje vietų, beveik visur, jis yra išlikęs senas stiklas. Čia esam koridoriuje, kuris veda į istorinius kambarius. Ir šitam koridoriui, lygiai taip pat ir istoriniuose kambariuose, yra išlikusios senos panelės medinės. Aišku, jos buvo atkurtos, atnaujintos ir senos tapybos. Ir matom netgi, kad dalis plotų yra tuščių, tai reiškia, kad dalis meno kūrinių buvo pavogta.
Tai čia slepiasi didelė istorija už... Paslaptis. Taip, už visų šitų patalpų. Kadangi didingas kambarys, tai didingas ir įėjimas. Dalis baldų šitam kambaryje buvo rasti seni, tai tiesiog mes nusprendėm juos atnaujinti ir, pavyzdžiui, pakeisti tiesiog audinį, bet pabandyti išlaikyti tai, kas buvo čia anksčiau. Tai senas stalas, kuris atnaujintas, kėdės buvo atnaujintas, o kiti elementai, tai buvo tiesiog bandyta pritaikyti, kaip ir sakiau, tą moderną su šita gana sunkia aplinka suderinti. Ir kalbant apie funkciją, įeinant pastebėjau čia labai įdomų sprendimą. Čia, kaip suprantu, tas dvigubos durys dar yra nuo seno irgi turbūt ir garso izoliacijos, ar ne? Dalykas. Tai čia turbūt senos durys paliktas tik tai. Taip, čia yra visiškai autentiškos durys, bet ir vėlgi buvo iššūkis, nes viešbutis, ypač prezidentinis kambarys, turi labai aukštus reikalavimus ir turi būti ir akustika labai gera, ir saugumas, visi šitie dalykai. Tai netgi ir tos pačios durys, jos yra, jų išorė yra tokia kaip ir istoriška, kokios jos ir buvo, bet yra padirbėta, kad jos atitiktų viešbutinius reikalavimus. Man iš tikrųjų labai suintrigavo, kai jūs man prieš tai pasakėt, atras kažką šitam kambarį slapto. Tai mes su operatoriumi vaikščiojom, ieškojom ir atradom iš tikrųjų. Tai čia aš kaip suprantu turim pabėgimo, ar ne? Taip, slaptą kambarį. Okay. Kaip sakoma, čia yra prezidentinis kambarys, tai čia toks security kambariukas. Kai atvažiuoja prezidentas, tai jo security gyvena tenais. Klausyk, dabar šiais laikais tokius laiptus padaryti, kiek kainuotų pinigų, nes... Čia jau būtų nemažai. Storis. Nemažai. Mes juos radom, juos palikom, tiesiog restauravom. Ir būtent jeigu kažkas, tai čia yra pabėgimo kambarys ir čia į avarinę laiptinę gali pasprukti. Ir šiaip įdomu yra tai, kad, pavyzdžiui, šita erdvė, kuri dabar yra vonios zona, čia taip pat buvo medinės panelės. Bet tiesiog jau mums funkcijai, kad atliktų funkciją, reikėjo tiesiog rinktis tam tikrą sienų apdailą, bet jinai irgi buvo labai suderinta ir detaliai aptarta su paveldosaugininkais, nes turėjo tikti visam šitam charakteriui. Čia pamiršom gal paminėti, kad turim lietuvės menininkės paveikslą, istoriniam Rumunijos kambarį. Gražu. Čia yra standartinis kambarys, kadangi viešbutis visada turi turėti skirtingų tipų kambarių, tai čia yra King klasės kambarys. Jis yra daugiau tokio moderno stiliaus, bet vėlgi mes turėjom kiekvieną detalę suderinti būtent ir su Marrioto grupe, nes vis tik tai yra tinklinis viešbutis ir jie turėjo patvirtinti kiekvieną spalvą, kiekvieną detalę. Tai mes labai bandėm rištis ir prie to viso stipraus charakterio, kad tai yra Rumunija, kad tai yra daug detalių ir pats pastatas labai charakteringas. Tai ir pačiam kambarį jūs matote ir ryškias spalvas ir tokius derinius, mėlyną, raudoną. Tai čia viskas yra tikrai inspiruota labai Rumunijos ir pastato ir aplinkos. Leidžiamės į slaptą vietą, kur sukūrėm dideliam seife slaptą barą. Pabandyk atidaryti? Bandysiu vienas, jeigu ką prašysim pagalbos. Šiok toks yra svoris. Nežinau, kiek čia tonų sveria, bet... Keliaujame. Ir matysit, visa šita patalpa irgi yra visos sienos metalas, tai yra metaliniai seifukai, kurie iš tikrųjų buvo funkcionaliai naudojami. Čia žmonės palikdavo, aišku, ne tik pinigus, bet ir kitus tais laikais vertingus dalykus ir puikiai veikdavo. Man šitą patalpą turbūt kol kas labiausiai žavi, nes vien šitie viršų ir nepasidėjimo, sakysim, ar ne, kaip čia vadinti, lentynos, tai jos atrodo, kad čia sukurtas kaip kokiam klubui, barui, o čia iš tikrųjų viršui turbūt irgi, ar ne, žmonės visi minėdavo taip, pas savo seifukus, pasitikrinti, atsidaryti. Tikrai labai tiko bariukui, kuris dabar yra gana populiarus ir čia iš tikrųjų ateina žmonės vien dėl tokios idėjos ir netgi ir dabar bandomas išlaikyti
matyti tas toks cinkelis šitoj patalpoj, nes viename iš tų seifukų yra dabar galima palikti, pavyzdžiui, kažkokią dovanėlę savo draugui, draugiai ir tiesiog perduoti į registratūrą žinutę, kad jūsų seife laukia siurprizas. Turim dar vieną erdvę, tai yra tiesiog seifų pratęsimas, dar viena atskira erdvė. Baro pratęsimas. Irgi gali veikti kaip ir atskira VIP zona, jeigu yra kažkokia atskira žmonių grupė, kuri nori turėti savo atskirą vakarėlį. Bet vėlgi toks neeilinis patyrimas, neeilinė aplinka, labai, manau, kad įdomu. Pastatas su art deko detalėmis, su charakteriu. Nes autografas, aš suprantu, tai yra būtent jūsų brandas, kai yra labai išraiškinga viskas, kiekvienas kambarys, kiekviena erdvė. Kaip, sakysim, vyko trumpai tas pasirinkimas, kaip šitas pastatas iš vis atsirado jūsų akivaizdoje? Gal truputėlį perpasakosiu istoriją, nes kaip ir minėjau, pati atvykau lapkričio mėnesį. Mūsų kompanija turi kitus dar 2 viešbučius šitoj gatvėj. Tai mes esame 3. viešbutis ir vienas iš jų taip pat yra istoriniai vietai. Prieš keletą metų, kai mūsų kompanijos vadovai pamatė šitą pastatą ir kilo ta mintis, kad būtent įsigyti ir atgaivinti šį pastatą. Nes kaip patys matėte tiek iš išorės, jų sukelia tą wow jausmą. Ir tik praėjus per pagrindinį įėjimą viešbučio, tas jausmas tikrai nepalieka. Kaip ir minėjau prieš tai, Autograph Collection būtent ir atsidaro dažniausiai tokiose vietose. Tad nelabai ir buvo didelės diskusijos, koks tai brandas turėtų būti čia. Žinoma, reikėjo susitarimo, reikėjo laimėti tą patikėjimą iš Marriott pusės, kad mes galime gyvendinti, kad mes galime čia padaryti vieną iš unikaliausių Autograph kolekcijos viešbučių, ką mes šiuo metu ir darome. Tikrai džiaugiuosi, kad būtent mūsų lietuviška kompanija Apex Alliance viešbučio valdymo kompanija pasirinko šitą unikalią vietą. Tai esam vienam iš konferencijos kambarių. Viešbuty yra net keli konferencijų kambariai ir vieni yra didesni, kiti mažesni. Tai šitas yra toks vienas didesnių ir jis yra pirmame viešbučio aukšte, senose istorinėse patalpose. Labai mažai buvo kas pakeista, dauguma elementų tiesiog atrestauruota ir vėlgi nusprendėm panaudoti rastus, senus stalus ir padaryti vieną didelį bendrą stalą, nors iš tikrųjų tai buvo tiesiog atskiri stalai kažkur išmėtyti visam objektą. Ir sužaidėm su apšvietimu ir dabar kambarys puikiai atlieka konferencijų susitikimų funkciją. Kiekvienas viešbučio kampas ir koridorius ypač yra labai kitoks. Tai tas pastatas yra toks truputį kaip labirintas, bet aišku, tam ir yra įdomumas. Tai šitų didingų koridorių mes pateksim į spa patalpas. Labai nuostabios lubos. Tai manau, kad čia lubos buvo toks vienas išskirtinis elementas šitam spa. Bandėm kažkokį atrasti unikalų apšvietimo elementą, tai padarėm lubas šviečiantis. O kas čia su plytelėm? Kokios čia parinktos, man tokios irgi nematytos, atrodo kaip akmuo. Taip, čia yra skalūno akmuo. Ai, čia yra skalūnas? Taip. Čia tikras skalūno akmuo. Jis aišku buvo derintas su dalis sienų yra dažoma, dalis yra skalūno akmens, tada tos aktyvios lubos, tai vėlgi buvo bandoma surasti tokį viduriuką, kad nebūtų viskas vėlgi super sunku, akmuo ir čia šviečiančios dar lubos, tai derinom šiek tiek akmens, šiek tiek akcento lubose, šiek tiek lygių paviršių ir gausi, kiek iš klientų girdim, tai labai jaukus spa kampelis. Na ką, ačiū šį nuostabų turą po šį nuostabų viešbutį. Su jumis jau susitikom ne pirmą kartą, buvom Lietuvoje, dabar Rumunijoje, nežinau, kur mus keliai vėl suves kitoje laidoje, bet linkim
kūrybinės sėkmės, dar nuostabesnių, šiltesnių projektų. Dar egzotiškesnių tikriausiai. Ir labai smagu, kad aplankėt. Tai nesakom ate, sakom iki. Iki. Iki.